Ilgai ruošiasi Mutašiai, dabar galiausiai kamuolys yra metamas, Leketas neblogai pakovojo, Benčaibas ir smūgis į vartus. Varžovų vartininkas smūgį atrėmė, bet įvartis galiausiai krenta. Kauno Žalgiris muša, triumfuoja. Željko Sopičius triumfuoja ir Dariaus Girėno stadiono tribūnos. Debeliukas keliauja pas trenerį padėkoti už šansą pasidžiaugti drauge. Ne veltui kalbėjome apie šį puolėją ir akcentavome, kad gali jis mušti įvarčius. Toks tikrai puolėjiškas įvartis. Atrodė, kad jau Krekovičius ten turėjo mušti, turėjo labai gerą padėtį. Smūgiavo neblogai, bet ne itin iki galo, taip sakykime, užtikrintai. Tačiau viskas baigėsi įvarčiu, visgi pavyksta galų gale įplakti kamuolį į varžovų vartus kauniečiams. Ir galų gale reikia vėlgi akcentuoti faktą, kad įvartis yra ankstyvas. Nekalbame vėl mes apie galutinę pergalę, bet galime kalbėti vėl apie galimybę parinkti tuos pačius tikrai svarbius ateičiai UEFA koeficiento taškus. Krekovičius ir Burba aikštę palieka. Fioličiui tai irgi, aišku, yra ypatingos rungtynės, tai yra žmogus užaugęs Zagrebe, gimęs ten ir pradėjęs savo